Sveiki, šiandien žaisim tiesą drąsą su Vilniaus ryto polėju Arnu Butkevičiumi. Labas, Arnai. Sveikas, Pauliau. Malonu, kažkas man neišėjo paspaus normaliai tavo rankos, sorry. Dar kad galim. Gal kaip vyriškiau, aš šitą vyriškesnį geresnį šio. Arnai, ar esi žaidęs kada tiesą drąsą gyvenime? Kažkada labai senai esu. Ir kaip sekėsi? Kaip ir visas tiesas drąsas, ir gerai, ir blogai turbūt. Ai, okei, okay. Aš vieną kartą su gyvenimą žaidęs tiesą drąsą ir su tai žmonėm nebebendrauju. Taip, būdum. Didžiausio honoraro už vienkartinį darbą dydis. O darbas legalus turi būti, ar? Neįvardinta, tiesiog didžiausias honoraras. Aš žinau, gal tu juoksis. Aš esu 3000 su virš eurų gavęs už vieną pasirodymą. Dėl ko, bet vieną kartą gyvenime. Visi sako, kad tik vieną kartą. Jo, bet taip ir buvo. O gal pas nori išsirinkti? Jo, ja, šitą. Šitą. Ha! Blogiausia trenerio Dainiaus Adomaičio savybė. Imi tiesą ar jau... Ne, tiesą. Tiesą. Aišku, tiesą. Nebijai, kad minučių sumažės biški? Nebijau. Na dabar jau nebebaisu, kad į rinktinę nepaimsiu, ne? Tai čia visi turbūt treneriai turi. kad šaukia, labai reikia. Šaukia? Dainius? Reikia. Nesimatė? This is f***ing cool! Be FIBA konferenciją žiūrėjai, bet tai čia du kartus per gyvenimą. Taip, būna rubiniai, kažkas mano šaukia. Ai, okay, gerai, supratau. Kažkaip nesitikėjau, kad jis yra tas, kur šaukia. Čia labai jau būna reti atvejai, kad taip supykdyti. Taip, ar esi kada nors eteryje, ar scenoje buvęs neblaivus? Jei taip, papasakau. Drąsa. Tai reiškia, esi buvęs jau. Ei, come on. Aš galvoju, kad jau reiktų drąsą įimti, nes jau kaip... Skambutis šio žiniui išmeti iš humoro klubo. Parodė. Gal tu susigalvoji? Tikrai nesusigalvoju. Čia tau, jeigu ką. Be abejo, garsia kalbis įjungtis. Žinok numerio, net nėra kaip pas... Lato. Sveikas, Vaidai. Sveikas. Kaip einas? Gerai. Gerai? Klausyk, kur varai? Vardas reikia varau. Ai, žmoną papirktą, ne? Jo. Faina, vlema, žinai, 2 savaitės vedė. Atsimeni, kur dabar turėjo mytą visai neseniai humoro klubą dėl naujo turo? Jo. Tai aš dabar galvoju, gal tu žinok, nesiruoš programos naujos. Nes... Nu, mes galvojam gal kažkaip su... Ką? Ne, mes galvojam, žinok, galvojam šitą gal programą be tavęs pravažiuot su... Pažiūrėt tiesiog, kiek esam žinomi be tavęs. Dabar, taigi šiandien, varu, Nu tiesiog taip yra, žinok, aš galvoju, mes žinai galvom gal kitaip biškai pasiskirstyti. Nu žinai, 4 jau daug yra vienoje. Ai, dabar padaugėjo, ne? Ką? Jeigu padaugėjo, kai 4 dabar jau. Nu, tai, what? Nu žodžiu, tai žodžiu, sorry, kad skambinu, ne asmeniškai kaip nors, bet, nu tai tipo, ką žinau, susirašysim tada. Vertai linkėjimai būtinai. Gerai tada. Gerai, davai. Nereikėjo traukti turbūt, ne? Aš gal išjungsiu telefoną. Paskui gali būti visokių. Tai gal tu perskambi žmogui. Tegu pasikankina dar kokias 10 minučių. Aš gyvenime nesu atleidęs žmogaus. Sidubravo kažkildai. Žiūrėk. Aš dabar galvoju, gal ir verta trauktas drąsą. Na gerai, dabar aš traukiu... Aš net sutrikau. Žinok, Vaidai, kai pamatysi šitą video, tai bus juokingiau, kad dabar atrodo. Tam rankos dreba. Nu gerai, tavo užduotis yra... Tau buvo 4 ar 3 metai, kai šitas dalykas buvo garsus. Tau reikia sušokti makareną. Makareną. Palauk, dabar priimink makareną. Nu tai... A, bet aš... Makarinė. Tu jau padarėjai kažką. Ne, tu šok, aš to parodžiu, aš tave pamokiu. A tai muzikos gal gal gali? Palaš, aš gal iš man klausi.
Tu nedarai to, to jau kažkokio nuėjimo žemyn. Šok toliau, toliau? Šok toliau, šok. Šok beždžionėlė. Va, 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 va. Vakarą. Gerai, išteklių. Viskas, gerai. Labai puikiai. Su papildomai sudėsiu. Skaitim. Tikrai išmokėm. Ir mano telefonas įsijungė, kai paskambinsiu laidą. Gerai, kol kas tegu kankinasi. Man nesvarbu, koks dabar klausimas, aš drąsos jau nebeimsiu čia. Kokiomis aplinkybėmis pirmą kartą pasibučiavai su žmona? Tavo. Ne, nu gal. Ai, gal paimsiu dar vieną drąsą, man čia taip smagiai gaunasi. Pajokavau jau klausimą. Rimtai. Duoti... O, aš skaitau, ar ne. Duoti telefoną oponentui ir leisti parašyti juokingą žinutę vienam iš kontaktų. Tai tam pačia vaidu. Tu sakė, kad į tolimesnius turus nori vežti. Ne, aš sakiau, kad šitą praleidžiam. Šitą, tai praleisim daugiau, man gal. Nu, okei, okay, gerai, davai, rašyk. Sveikas dar kartą. Sveikas dar kartą. Bet žinok, rašyk su lietuviškom raidėm, nes jisai atskirs, aš visada surašau. Nu gerai, tai jau parašiai. Sveikas dar kartą, žinok, kad gali, žinok, gali būti, kad ir kituose turuose teks nedalyvauti. Padėk smailą gale bent jau, kaip tai atrodyti. Aš dabar padėšim. Ne, padėsim daug taškį dabar. Žinai, kad daug taškis yra blogiausias ženklas, kurį gali pabaigti žinai. Todėl ir baigiam šito. Nu gerai, va, siūst. Viskas. Bet neišjum, gal žmogus atrašys iš karto, ar skamtėl savo.